Simonas, 9-metis, sugalvojęs, kaip būtų galima spręsti kylančius konfliktus tarp tėvų ir vaikų. Berniuko idėja sulaukė didelio palaikymo iš visuomenės ir išaugo į socialinio verslo planą. Šiuo metu Simonas ne tik kuria savo verslą, bet ir siekia tapti mokslininku ir dainininku. Socialinio verslo idėja gimė tada, kai tiesiog iš tikrųjų gulėjau lovai. Tiesiog buvau susipykęs su seneliais, tai tiesiog ir galvojau, kaip sudalyvaučiau šiame Kersone. Ir tiesiog galvojau, kaip tą padaryti ir gimė. Ir supratau pats, kad reikia turėti idėją. Ir iš tikrųjų tada buvau labai susinervavęs, nes buvo viena problema. Susipykę buvom su seneliais, tai žodžiu, todėl pakau ir gimė šitą idėją. Nu, šita problema jau yra labai senai, nes tiesiog, nu, net galiu pasakyti labai senai, tai ta prasme, net nuo žmonių atsiradimo, vis tiek jie pykosi, ta prasme, tik nebuvo interneto, nebuvo net kalbos, bet ta prasme, manau, kad šita idėja gali išspręs labai didelio pasaulio problemą. Man padėjo mamyti gyventi šitą idėją, nes daugiau kaip ir niekas. Turinyje bus ne vien tas, kaip vadinamas, čatas, bet bus ir empatijos lavinimo video pamokas, tokias pratimai, ta prasme. Ir va, tai viena kaip skiltis tėvams, kita vaikams, kita apskritai visiems kartu. Tai lankau dainavimą, tai yra muzikos mokykla, po to antras instrumentas yra pianinas. Po to dar lankau stalo tenisą. Penktadieniais dar yra, turiu papildomą anglų ir kudo. Ir dar šeštadienį man yra delta, tai papildoma matematikos mokykla ir scenos judesys, prie dainavimo. Norėčiau būti ir dainininku, bet ir mokslininku. Visi to klausia. Net, kaip pasakyt, viskas suspėjo, nes viskas normaliai sudėliota. Tai nes vienas po kito nėra, bet kiekvieną dieną man po mokyklas iš karto važiuoju pavalgyti ir iš karto kažkokį tai būrelį.